Balandžio 6 dieną Prienų Justino Marcinkevičiaus viešojoje bibliotekoje vyko literatūrinė publicistinė popietė Amžinoji kryžkelė prieš 600 metų ir dabar. Renginio metu bibliotekoje viešėjo rašytojas Vydas Astas, kuris pristatė savo knygą Amžinoji kryžkelė, skaitė jos ištraukas ir diskutavo su susirinkusiais įvairiomis Lietuvos istorijos temomis. Kaip kalbėjo pats autorius, knygoje aprašiau kunigaikščių Lietuvą. Manau, kaip tais laikais, taip ir šiais Lietuva yra kryžkelėje, tad kartu su skaitytojais bandykime ją atrasti. Rašytojas kuria istorinės tematikos knygas ne tik suaugusiems, bet ir vaikams. Tad visi renginio svečiai galėjo įsigyti naujausią Vydo Asto knygą Sukilimas. Na, o pats autorius tikisi, kad jo kūryba aukštinanti Lietuvos istoriją žadins lietuvių tautos patriotiškumą ir meilę tėvyniai. Na, esu parašęs knygą, kuri vadinasi Amžinoji kryžkelė. Ir man atrodo, kad Lietuva, kaip toje knygoje prieš 600 metų, buvo kryžkelėje didelėje tarp rytų ir vakarų, tarp pagonybės ir krikščionybės. Taip ir šiuo metu jinai turi daug iššūkių, kurie irgi verčia pasirinkti. Ar ten, ar šiandien, ar į rytus, ar į vakarus, ir taip toliau. Rašote istorinės tematikos knygas, kodėl? Na, nežinau, kodėl, bet istorija domiuosi kažkaip nuo mažens. Ir knygų buvo daug namus, tokių, kurios skatino. Ir Maironis kažkaip buvo tas poetas, nu, mano labai mylimas. Na ir žinoma, Justinas Marcinkevičius, kurio vardą bibliotekoje dabar stovime. O kada tokį pašaukimą atradote, kad vat, aš noriu rašyti? Na, čia tokio gal asmeninė visokių buvo potyrių. Tai aš kaip 16 metų, kai buvau, na, buvo mūsų klasės literatūros mokytoja labai įdomi ir uždavė. Tiesiog užduoti parašyti kokiu nors poezijos ar prozos. Nu, parašiau tokiu apsakymėliu, jie ten skandalingai gana nuskambėjo tokiu klasė, nes nu, kažkiek ten ir kažkas atpažino save ir ten, žinant, kaip paauglystė visokie meilės dalykai. Tai vat kažkaip po to ir tik tai man pasirodė, kad galiu rašyti. Ar rašyti tai jūsų pagrindinis užsiėmimas ir profesija? Na, man atrodo, kad nu, gyvenimo mano tikslas būtų rašyti ir ką nors sukurti gražaus, bet profesiją turėjau fiziko, valgiau duoną iš fiziko darbo kaip inžinierius, universitete daug metų dirbau inžinieriumi ir, na, stojus nepriklausomybei leidau knygas jau. Ir, na, kągi dabar sulaukiau, kai galiu nebedirbti, o atsidėti daugiau kūrybai. Kiek knygų esate išleidęs ir kuri jums pati tokia artimiausia? Na, jeigu taip suskaičiavus visas yra 12, nu, visas jos artimas, bet man dabar kažkaip atrodo, artimesnės tos vaikam rašytos knygos ir istorinės knygos vaikam apie Žalgirio mūšį, apie Pilėnus. Na ir dabar paskutinė mano knyga apie 1863 metų sukilimą. Jūs žavitės Lietuvos istoriją. Galbūt esate ką nors parašęs ir apie užsienio istoriją? Ne, užsienio istorijos nesurašęs. Tik tai tiek, kiek lietė, sakysim, Lietuvos istorija įvairius užsienio veiksniai, sakysim, ir stačiatikybė, ir kryžiuočių invazija, tie dalykai. O ar dabar dirbate prie kokios nors knygos? Na, dabar kol kas gal taip jau konkrečiai paėmus poilsiauja, bet tikiuosi, kad gal su laiku kas nors susikaups. Daugelio tokių menininkų laisvalaikį suvalgo visą tą kūrybą. Ar jums taip nutinka? Ką mėgstate veikti laisvalaikiu? Nu, nežinau, aplinkiniai žiūri, kad tu ten vis veiki, ten prie to stalo.
Nu, kągi, daugiausiai gal skaitau ir dabar daug skaitau iš interneto, tokių dalykų, kurių anksčiau nebuvo įmanoma gauti, surasti. Tai toks daug ką tenka iš naujo sužinoti, pavyzdžiui, apie antrąjį pasaulinį karą mums visai kitaip paaiškino ir dėstė. Tai dabar tarsi iš naujo tą istoriją permastoma. Kaip manote, ar jūsų knygos apie Lietuvos istoriją, ypač vaikams, gali paskatinti juos giliau domėtis ir tapti tikrais patriotais? Na, tai norėčiau, kad tai būtų. O ar ši tokia popietė vyks tik Prienuose? Nu, tai pirmoji tokia popietė, tokia tema, kurią sumaniau ir kadangi čia pusiau birštonėtis, galima sakyti, ir Justino Marcinkevičiaus, nu, kaip jaučiuosi įkvėptas, tai malonu čia sudalyvauti. Įdomus faktas yra tai, kad esate rašytojas taip užsidengęs slapyvardžiu. Kodėl? Kodėl pasirinkote taip daryti? Na, priežasčių buvo daug, bet viena iš tų, kad mano tėvas buvo literatūrologas ir literatūros profesorius ir kažkaip norėjosi, kad nepainėtų mūsų, tai pasirinkau slapyvardį. Kaip manote, ar jei išleisite dar naujų knygų, ar grįšite į Prienus jų pristatyti? O būtų smagu, tikrai.